Мели таутечей ir tautietės. Šiandien švenčiama 70 metų mano sukaktuvės. Bet tos sukaktuvės man nėra malonios, nes aš jas švenčiu ne savo krašte, bet tolimoj Amerikoje. Čia mes gyvename laisvėje. Jokis pavojus negrėsia nei mūsų laisvei, nei gyvybei. Kai pagalvojam, kad jūs tenai neturite nei vienos ramios valandėlės, tai šios liūdno šventės dar mums darosi liūdnesnės, kad mes čia turime laimę gyventi laisvam krašte, kada jūs turite dieną ir naktį drebėti. Nemanykit, kad mes, būdami Amerikoje, užmiršome jūs. Mes gyvename jūsų skausmais, jūsų vargais ir dieną ir naktį galvojame apie jūs. Mes čianai gyvendami svajojam tik apie tą dieną, kada mes galėsim sugrįžti su jumis ir parnešti jums laisvę. Mes čia darom visas pastangas, kad sujudinti pasaulio nuomonę, kad išjudinti didžioji Amerikos laisvės šalį, kad jį padėtų ir atneštų jums laisvę. Mes čia neužmirštame jūsų, dieną ir naktį apie jūs galvojame ir tikimės, kad jūs dar dienai susilauksit laimingų dienų, kada priešas ir pavergėjas bus priverstas apleisti mūsų gražią Lietuvėlę. Ir vėl mes susikursim savo laimingą gyvenimą, kai mes gyvenome anksčiau, kada mūsų tėvynė buvo nepriklausoma. Mes visi tikim, kad tai įvyks ir gal įvyks netolimoj ateityje. Todėl, mėly tautiečiai ir tautietės, mėly broliai ir seserys, kurie girdite mano balsą, jūs tikėkite, kad laisvės aušra jau netolima. Ir žiaurus okupantas, kuris atėmė iš jūsų ir laisvę, ir visą, ką jūs turėjot, ir pavertė jūs savo vergais, jis bus priversas apleisti mūsų šalį, ir mes per grįžį dar ilgai džiaugsimės drauge su jumis laisvė, kurios jūs esate taip ištrokškė. Duok Dieve, kad tas atsitiktų ko greičiausia ir kad mes ko greičiausia su jumis susitiktume linksmybėje ir džiaugsme.